Tai jo, mūsų tema šiandien, kodėl žmonės serga, ką daryti, kad nesirgtų, taip sakym. Tema matyt pati gili, čia galėtume turbūt kiekvieną dieną kalbėti. Kiekvieną dieną gvildenam kažkokią tai lygą, nes jų tikrai yra daugybė, nesuskaičiuojama. Ir tai nesvarbu, kad mes, sakykim, nesergame. Vedos sako, kad visi šiame materialiame pasaulyje, kiekvienas gyvis, ką mes tik matome, ko nematome, visi serga. Visi žmonės pakliūna į trijų rūšių kančias. Tokias. Keturių tiksliau, atsiprašau. Pirma kančia yra gimimas, antra kančia yra ligos, trečia senatvė, ketvirta mirtis. Tai vieną kančią mes jau turim, kai gimėm, nebeatsimenam. Bet va kančia yra, kai mes sergame. Jinai paliečia arba mūsų šeimos narius. Ir aišku, mūsų tikriausiai kiekvieno laukia senatvė. Nu, neišvengiamai, jeigu ten mes anksčiau likimas nelems, kad mus patrauks. Ir galiausiai pasūnės egzaminas, tai mirtis. O čia net sunku įsivaizduoti, kaip reiks valyti tą kūną. Kaip iš jo išlys, pro kur ten lysim, kaip ten bus. Sunku suvokti. Ar teko kam nors mirti, ar atsimenat? Teko, bet niekas neprisimenu. Nu, gal atsimenu, man teko, aš atsimenu. Jūs atsimenat? Nu, nepraeitam gyvenime šiam. Tai iš jų turėjau šiam gyvenime patirtį, tai nenorėčiau, baisu tuo metu buvo. Mano sąmonė ta tokia buvo, tai buvo. Visi mirtis atrodė. Tai va, tai kaip, kol nėra žinojimo, kai tai nežinojimas, tu nurimsti. Jeigu medituoji viešpatį, supranti, kad jis tik tai gali padėti, viskas pasikeičia, nebėra jokios ten baimės, nežinomybės ir kaip viešpats čia duoda žinojimą, taip ir ten duoda žinojimą, reiškia. Nebėra blogo. Tai Ajurveda bendrai, skirtingai negu vakarų medicina, į lygą žiūri visai iš kitos pozicijos, visai kita koncepcija yra. Ir Ajurveda neneigia, reiškia, šito virusų, kaip mes sakom, arba bakterijų įtaka žmogaus gyvenimui, lygai, kad jinai atsiranda. Bet sako, kad lyga atsiranda ne dėl jų. Mes įvardinam, kad ten užsikrėtėm, įgėlė kažkokia erkė, ten dar kažkas, stuburo slanksteliai, tenais išėjo sanariai, kaip žmonės sako, širdis susidėvėjo, dar kažkas dantis jau dilo. Mes taip suprantame, kad viskas dėl kažkokio tai fizinio poveikio. Čia ir veda visiškai kitaip, aiškina lygos pobūdį. Ir mes kiek turėsim temų, gal šitą vieną bus, gal toliau tęsim, ar rudenį skaitysim daug. Nes yra ką čia tokio kalbėti. Prieš tai gal prieš dvi savaitės aš kalbėjau apie širdį, kas buvo paskaitoj, kas ten va, su to mūsų širdim darosi. Šiek tiek jau daugiau įsivaizduojam. Ir dabar va, kažkiek galima pakalbėti apie lygą. Tai pirmiausia, veda sako, kad mes nesame šitas kūnas. Tu, kai žiūrime į save kaip į kūną, tai mes jo gailėsimės ir dėl jo kentėsime. Mums atrodo jis sens ir reikia saugoti, dar kažką taip daryti. Tai iš tikrųjų reikia prižiūrėti, bet turbūt būtų keista, jeigu mes norėtų iki vakaro, duotumėt mes tam gatvėje aplink mašiną. Plautumėm, valytumėm su škuriliuku, tenais cirptumėm, iškirtų į dulkes, dar kažką, žmonės sakytų, nu ir ne jo. Tiek va prie tos mašinos duodasi. Taip, kai kurie žmonės duodasi prie šito kūno. Jei krepyti ladažas, tam jis nežinau, ką manikūrai ten, leidžiu daug, čia visokios spaudurios tepalai, dar kažkas pergyvena tam, vienas gramas, dar kažkur. Yra daugybė žmonių, kurie iš visi. Tiek pergyvena, aš turiu keletą pacientų, dabar bent jau šiuo metu, kiek buvo. Bet atsimenu, kai serga anoreksija, kai iš vis ten žmogų gali paimti ant vienos rankos, jam atrodo, kad jis storas. Taip, visi jis tu ten viskas pasikeičia, tu storas ten juk. Vieną mergaitę turėjau, jinai tiesiog, tiesiog pasveiko, praktiškai 34 kg. 30 kg jinai vis tiek eina veno po kiekvieno valgymo. Valgymą valgo kas 5 minutės. Žinite, kur tai visiškai, nu, jie suvokt, kas 35 bus, ne, kaip šitas berniukas. Čiučiut, kaip jis tam bus, gali svorio daug turėti. Tai va, ten 35 kg ir jai viskas, jai atrodo, kad baisi stora. Taip sakyko, ten pasikeičia, yra tada stora. Tai va, mes su tom lygom, apie lygas dažniausiai nieko nežinom, žiūrim tik tai šio laikinės medicinos pusės, kai ten kažkokios bakterijos, virusų ir dar kažkas įtakoja. Tačiau, Ajurveda sako, kad žmogus šiaip sudarytas iš keturių aspektų, kurie sudaro visą, kaip sakant, juodą gyvenimą. Tai žmogus, sako, sudarytas iš sielos,
savo pirmiausia esame, patys įlindę į šitą kūną, toliau iš proto, proto, jausmo ir kūno, taip jeigu žiūrėti. Ir visi šie keturi aspektai dalyvauja, reiškia, mūsų tos sveikatos, nes mums labai svarbu šitam gyvenime būti sveikiam, ir laimė. Mes iš esmės daugiau nieko nenorim, būti laimingi ir sveiki. Meilės net kartais nepamenim, nors meilės aspektas yra svarbiausias, stipriausias, mes sakėm, kad būčiau laimingas ir sveikas, nes už laimės, į laimę mes sielkam viską tenais. Ir meilė, ir materialų tą pradą, mašiną ten namus, artimą žmogų, vaikus, viską į tą laimę. O į sveikatą aišku, kad mums būtų o, tas fizinis kūnas jaunas, gražus, sveikas ir čia, kad būtų viskas normalu. Taip. Apie dvasinį kūną mes kadais nesuprantam, kad nu, dvasinis kūnas pirmiausia turi būti pirmo pradė. Mes jo nematom, nejaučiam ir ten atkertam, kad Dievas ten yra kažkur, jis reikalingas, bet to patys nesuprantam ir teisingai neįvertinam. Ir Ariodas sako, kad protas yra svarbiausias faktorius tarp tų keturių faktorių mums išvardintų. Sielos jausmų, reiškia, kūno ir proto. Protas svarbiausias, reiškia. Protas palaiko mūsų tą vat gyvybinę energiją. Ir tik nuo mūsų proto priklauso kūno va jėga ir silpnumas. Arba mes būsim didelį jėgą turėsime energiją, arba laisvėtinį. Kokia čia nuostata? Kartais mes būnam įkvėpti tokie, ne, galim kalnus nuveršti, atrodo. Ir tai kažkas pasakė, kažką mes viskas, prandam į kas. Aš pamenu, gal prieš kokį 15 metų aš dalyvau tokį veiklo eksuomeniniai. Ir mes ruošėmės Vilniaus miesto kažkokiai šventi. Ir vienas, ten mes atstovavom vieną klubą, surištą su liaudės menu. Ir vienas architektas pasisiūlė, nu, kad mes ypatingai atrodytume Meisenoj, Vilniaus tuose dienose, sukurti, reiškia, tokį didžiulį, reiškia, jautį, kurį galima būtų net minant dviračiu, reiškia, bet ant keturių ratų jis didžiulis, turi būti iš metalo karkaso, suvirintas ten uždengtas medžiagom, nupieštas, nugalingas kažkas tokio, žinau, kokio čia dydžio, nu, pusė to kambario, didžiulis. Dar liko gal savaitę laiko, tas žmogus, jam gal 50, nu, 60 metų buvo. Jis taip su entuziazmu griebėsi daryti, o taip jis depresuodavo gal kokį 10-11 metų, buvo nuėjęs nuo kūrybos, jam taip niekas nesisekdavo. Aš taip jo paprašiau, savo gal gali kažką, jis taip įsikvėpė, pradėjo dvirinti suvirimo aparatais, viskas kurta, jauti. Žinot, metalą ten, savo lėšas ten galvo su kūju, daužo tuos gabalus, ratus surado jau tos ten reiškia dviračio, aš ten net konstrukcijos nesu, kaip ten bus, kaip ten važiuo, žinot, sudėtingas gargaras, turi būti, nežinau, kiek sverti. Jis taip 3 dienas daužėsi, pradėjo virinti, čia karkasą suvirino viskas. Ir žiūrėjo toksai kitas žmogus, kuris abejojo, ar jis gali padaryti. Iškiris. Taip tarp kitko, sako, nu, aš nelabai tikiu, kad tau čia gausis, tu 10 metų nieko nedarai. Iš vis ar čia pavažiuos, tau mažai laiko liko tik 4 dienos, tu turbūt nesuvirinsi. Ir tas abejonė tik pasėjo. Aš jį įkvėpinėjau, o čia jo tai pasėjo, ir tas tikrai pradėjo bijoti, aha, liko 4 dienos, gal nespėsiu, gal tikrai, gal trūks, dar klausi, viskas. Nebeliko ryštas. Vakarė jam pasakė, šitie dieną jis jau toks, kaip visada, iškiai nusimenęs, tai sakau, kas yra. Aš turbūt apsiskaičiavau, neišeis čia mažai dienų, ir iš jūs kaip čia važiuos, ar išeis, kaip mes čia atrodysim. Vieną ten sakintas pasakė, žmogus atėjęs, iškiai, sutaužė, nebeliko jėgų. Protas taip sureagavo. Ir protas, kai pagavo virusą, pats jis sukūrė dar pildę, kad ten nieko nesigaus, kvailai atrodysim, nevažiuos, kaip mes tempsim, kaip kilometrų tiek nuvažiuos, nes turėjom iš Pavilnio atvežti čia į centrą. Ir viskas, jis nuleista padalį, nebevažiuoja. Ir kai aš jau kiek bandžiau įkvėpti, jau viskas, žiūriu, nieko nesigavo. Ir taip jį paliko. Ir šventė tas jautis. Tai čia ir sako, kad nuo proto, matot, kaip protas vairuoja. Ir mūsų ta laimė priklauso, vat kaip kas ten protė sėdi, ar mes laimingi ar ne. Atrodo, niekas mūsų netakoja, žiūrėkit. Bet jeigu čia ateina kažkokia idėja, ar dar kažkas mes nusimenam, ir viskas mums blogai. Niekas net nežino, kas ten mūsų viduje vyksta, o čia sukasi. Patys savo geliam, patys savo žudam. Tai va, sako, ir nuo proto priklauso, ar mes įveiksim ligą, ar iš vis mes sirgsim. Ar būsim sveiki, nuo proto būsenos.
nuo proto pusėnos, taip ir vada sako. Šiaip senovėje žmonės sakydavo visais laikais, kad liga tai Dievo pokalbis su žmogumi. Kaip gražiai pasakyta, kaip mes sakom, mes žiūrėm kaip į blogybę ligą, kaip nu, patį, kaip sakykim, baisiausia, sakykim, tą nu, faktorių. O taip sakydavo, kad liga tai Dievo pokalbis su žmogumi. Sumastykim, taip niekada nesumastėm, kad mes kaip priešą priimam ligą, nieko savo, mes galvojam, sergu, tiek aš prarandu, nieko negaliu padaryti. Tačiau, Arvydas sako, kad liga į žmogaus gyvenimą ateina tada, kai žmogus pradeda neteisingai elgtis. Neteisingai elgtis. Ne visi laiko savo kosmoso dėsnių ir paties Dievo įsakymų. Nežinau, gal už kokio savaitės, dviejų, trijų, aš jau paskaitysiu 108 visatos įstatymus. Mes suvoktumėm, kad be šitų žemiškų Lietuvos įstatymų, šeimos įstatymai yra, ne, mes su žmona, sakym, priimam mane, jeigu aš esu vyras arba žmona, šeimos jūs turim irgi kažkokį įstatymų kodekso, kurį laikomės. Nu, koks įstatymų kodeksas? Neparsives kito vyro. Ar ne? Tam, nu, neparsives kito žmonos. Nu, kodeksas yra. Jis toks nerašytas. Ne? Ten grįžti mėgoti namo, ne, jeigu jau ištekėjus, apsivedė, nu, tokių pilno taisyklių yra, kaip ir taisyklės, jų neperžengė. Ten nevok žmoną, tar, arba vyrą nevok, žinot, kažką neišnešk iš namų, nes jau yra bendro. Yra. Taip yra šeimoje kodeksas, taip yra valstybėje, vas įstatymai. Paskui net apsijungia Europos Sąjungos savus įstatymus priima, kurie galioja atitinkamą teritoriją. Ir visatos yra, va, 108 dėsniai, jeigu juos peržengi, nesilaikai jų, tai visa ta juos tave nubaus. Tai čia ir pasakyta, kad tik nuo proto priklauso kūno jėga, silpnumas. Va, ir jeigu liga, tai reiškia žmogus, pradeda teisingai elgtis, nebesilaiko kosmoso dėsnių ir paties Dievo įstatymo. Sakoma, kad žmogus, Arvydas sako, žmogus turėtų surasti pats arba kažkieno padedamas ligos šaltinį. Reikia surasti ligos šaltinį, šiltą šaltą, surasti ligos šaltinį, išsigydyti, o paskui pasistengti teisingai gyventi, kad daugiau nesirgti. O kaip įdomi. Užtat ir būna stebuklai, kai gydytojai kartais nurašo, sako, viskas ta žmogus, viskas miręs, nebegyvas, nieko iš jo neišės. Ir žmogus pagyja. Ir jis sako, stebuklas. Tikrai stebuklas. Pats nesuprasi, man, aš turėjau keletą tokių pacientų, kur tikrai gydytojai buvo nurašę. Aš, nu, man kažkaip abejonių nekilo, man dažnai iš viso atrodo, paėmė ten, kaip, paėmė pasveikai. Net kažkaip, nu, kartais žmonės taip netikė. Nu, kokščia, jeigu tu nesi, tavo kūnas jau nesulaužytas, ta prasme nėra žinu, kaulo pokyčių, žinot, kai tu jau gimsti kažkoks iškreipytas, arba šiam gyvenime buvo lūžiai, kokie pirštai nupjaustyti, dar kažkas tai, aišku, jų nepriauginsi. Čia magija kažkokia būtų. Bet jeigu tu judi krūti, ten kažkas tai yra, jeigu keiti čia, kūnas atsinaujina, kas visos ląstelės pakinta, pas mus pasikeičia per 7 metus, reiškia, nelieka nė vienos senos ląstelės. Jeigu tu darai pokyčius, tai gali pasikeisti. Yra būdas, kai žmonės net dantis auga atsiaugina, žinot, turbūt, ar ne? Atauga dantis net. Jūs tu mums labai ištraukia, mes neteinam savo tau ten. Ten gali aprotinį kokį nereikalingį dar, arba jeigu jie iškraipyti, ištraukia, kad sulygim ten karunėlį uždėti, bet yra metodė, kad net dantis gali išdygti net. Bet kokiam amžiui, jeigu mes čia keisim save. Tai va, sako, žmogus turėtų surasti lygos savo šaltinį. Išsigydyti, o paskui gyventi teisingai, kad daugiau nebesirinkti. Ir sakoma, priežasčių paieška, jeigu pradedam ieškoti priežastis, dėl ko susirgame, tai yra keletas būdų. Reiškia, pirmiausia, reikia aišku sužinoti, dėl ko aš sergu, kai aš sužinau, dėl ko sergu, tas spektras visai sumažėja. O jeigu aš nežinau, dėl ko susirgu, tai reiškia, reikia pačiam sėsti ir analizuoti, dėl ko pas mane atėjo viena kita liga. Kruopščiai analizuodami mes galime atrasti. Vis tik kiekviena, kokia yra liga, už tos lygos slypi kažkokie tai mano padaryti darbai. Tiek mentaliniam lygmenį, reiškia, aš taip galvoju, kažką kalbėjau pastoviai arba pasielgiau. Tai iš esmės,
Jeigu aš kažką pasielgiu, aš galiu kartais iš karto susirgti. Nu, pastumiau kažką ranką, kažko galima nutraukti, ten dar kažko nusideginti. Už veiksmą įvyksta greičiausiai lyga. Žodžiu, jeigu kažką tai sakau, tai antram eilė etapas lyga, prilgėtas etapas. Jinai ne iš karto atsiranda. Ir tas, sakykime, ilgiausiai lyga keliauja pa žmonės minčių formą, jeigu aš ten mintise nusidedu, savo arba kitiems kenkiu. Sakykime, koks vėžys gali ten ir už 10 metų tik atsirasti, ar už 15, ne 20, gal ne 30, jeigu aš pastoviu kažką ten mintise dėjau, tą akmenuką prie akmenuko, aš taip subrandinsiu, atgaivinsiu lygą. O fizinė prasme, jeigu aš kažką padarysiu, gali jinai nu, ir už savaitės, ir už mėnesių, ir už metų, tik toks nebus ilgas periodas. Tai va, užtat mes, kai yra tokie labai sunkūs susirgimai, kaip vėžys, kaip ten širdies kažkokios lygos, mes dabar dažnai neatsekam tos lygos priežasties, mes galvojam, nu, nieko tokio žmogus nepadarė, tai mūsų miršta seneliai, ar ten artimieji, mes bandom pagalvoti, ot, koks geras žmogus. Tačiau mes nematom ir nežinom, ką žmogus ten viduje galvojo, suprantat? Kaip taisyklė, žmonės netveria savo širdies, jie ten užslėpia ir jiems gėda patiems savo pripažinti, ką aš ten maščiau pastoviai, ką aš ten tokio darau savo mintise. Nes gyvenimas mintise irgi yra atskiras gyvenimas. Mes tik ten pragyvenam situacijų, nesvarbu, kad tu turi žmoną, ar vyrą, ar vaikus, vis tiek mes savo induliai dar gyvenam. Mes norime vienaip, kitaip, bet mes negalim savęs išreikšti, arba mes suspausti, mūsų niekas neklauso. Ir mes kiekvienas išgyvenam vidinį gyvenimą. Ir tam vidiniam gyvenimui mes irgi ten pykstamės su kažkokiais tai žmonėmis arba su savimi. Ir jeigu aš tai ten pykstuosi savo viduje, kaip sakau, 10-15 metų, tai aš ten taip galiu save sutraskyti arba kitus, kad pas mane ateis liga. Ateis tokia liga, kurios praktiškai labai sunku jau bus šitaip, sunkiai bus pakyti, bus lėtinė kažkokia ilga. Reiškia, aš ten 10-15 metų kažką kaupiau, o aš noriu pakyti iš karto, kai jinai liga ateina į paviršių. Ta prasme, kaip nu, išlipa į fizinį kūną. Tai liga šiek turi 6 stadijas, jūs turbūt, žinote. 4 stadijos yra prote. Reiškia, prote aš ten kalbuosiu su kažko, dedu emocijas. Dedu emocijas. Dažniausiai visas su juo būna neigiamos. Su pretenzijom į kažką tai ar į pretenziją savo. Lygai vietys, jeigu aš savo lėrėščių pastoviu pretenzijas. Ir matot, aš čia talpinu, bandinu kalną, pūlinį, kitaip sakant. Mes kalbėsim tu apie visas lygų rūšis, pavandysim taip atskleisti, dėl ko aš sargu vieną ar kitą lygumą. Tai pūlinis kaip ugnikalnis, matėt, pūlė išėna, smirti, skauda. Reiškia, ten kiek pritirinksta to. Tačiau kiek aš ten kažko tai pridėjau. Ir paskui tai sproksta. Kai jau fiziniam kūne pasireiškia pas mus. Pirmiausia, žiūrėkit, kaip mes susinervinam, nepatogu, bijom dar kažkokios emocijų pilna. Galim lygą žiūrėti iš emocijų pusės, kokios pas mus yra emocijos, reiškia būsenos, charakterio savybės. Ir galim taip nagrinėti iš lygų pradeda to lygą ir dėl ko jinai ateina. Ir taip yra tas pats, reiškia, aš viską va ten pats sukuriu, pats. Bet kokia lyga, ar veda, o taip pat ir visos vedos, sako, yra nuodėmė. Nėra lygos, už kurios nestovėtų nuodėmė. Per lygas mes taip pat tvarkam savo padarytas, sakykim, nuodėmės, blogus darbus. Nėra taip, kad lyga ateitų nu, iš kažkur savaime. Savaime nebūna nieko šiame pasaulyje. Reiškia, aš nusidėjau. Vedos dar daugiau sako. Sako, viskas yra, pasiklausykit žodžius, viskas yra nuodėmė, ką darau, reiškia, ne dėl Dievo. Viskas yra nuodėmė, ką darau, ne dėl Dievo. Tai visą savo gyvenimą mes turime paskirti Dievui. Bet kadangi mes neturim žinių, neturim supratimo, kas yra tas Dievas, kaip jam reikia tą viską atiduoti, mes dažniausiai fizinė prasme suprantam, kad turi kažką nešti, kažką būtinai atiduoti, mes neužmezgam su jų ryšio, reiškia, mes kiekvieną akimirką darom nuodėmę, mintise darom, žodžiuose, darbuose. Ir taip apsikraunam save. Ir jūs patys matot, kad vis daugiau lygų didėja, spektras plečiasi vis naujų, molekuliniam lygmenyje, ten genome, bando keisti, reiškia, dar kažką, niekas nepavyksta ten pakeisti. Jūs patys matote, kad serga ne tik žmonės, iš esmės serga visi javai, medžiai, net žolė, žuvis, net aš, kol aš buvau, turbūt jūs nesuvaizdot, kad žuvis serga, bet jeigu kažkas akvariumo laikėt, matė žuvytė susirga, puliniai prasideda, viskas jūs nebepaplaukė paskui ten. Skruzdė serga, jeigu giliai pasižiūrėti, paukščiukai, reiškia,
didieji ten gyvūnai visi serga. Nėra taip, kad kažkas tai nesirgtų. Reiškia, irgi gauna tokius išbandymus, kad čia pati žemė serga. Tai galime mes pradėti nuo ligų ir bandyti įsiaiškinti, kodėl viena ar kita liga ateina, kas už juos slepiasi ir ką daryti, kad nu, aš nesirgčiau, jeigu jau sergu. Ir ką daryti, kad bendrai ta liga neatsirastų. Bendras principas, iš vis bendras, visom lygom, visai mūsų laimėjai, visai mūsų realizacijai, yra kasdieninė malda. Nėra, nu, čia pats didžiausias vaistas. Čia pats pigiausias vaistas, nes niekur nereikia išėjai, niekur nereikia kažkokių investicijų. Mes kiekvienas galime melstis tą kalbą, kurią mokame. Mes galime melstis kiekvienas tam Dievui, apie kurį turim supratimą. Mes galim kiekvienas kartuoti to Dievo vardą, kurį tikime. Taip, bet kokiu atveju, tai turi būti asmenybė, to Dievo vardą turime žinoti. Ir čia pats didžiausias vaistas nuo visko. Nuo fizinio, psichinio ir dvasinio lygų. Pirmas vaistas. Iš jo viskas prasideda. Tik su malda mes galim nuraminti protą. Nes protas visada abejos, protas bijos. Protas lygins, svarstys. Tik malda padeda nurimti. Nes kai pradė kalbėti, jau tu nebesikonstruoji į kito žmogaus trūkumus, į pretenziją savo, į nepasitenkinimą savo. Tu tiesiog prisimeni Dievą. Ir taip nurimsti. Taip nurimsti, supranti, kad nėra tau kur dingti, reikia priimti viskas, kas čia yra. Tai norėčiau pradėti gal nuo tokios lygos, kaip gal pūliniai. Pūliniai, ne pas visus mus būna. Kartais būna spaugai, tik tai pas mus ant veido. Čia visi mes bręstam. Kartais būna krūtinės, nugaros. Tokie didesni, mažesni, reiškia, spaugeliai. Bet būna pūliniai, kurie iškyla visur, kartais ant užpakalio, ant nugaros, ant šono. Kažkur kartais ir ant veido, tokie gilus, reiškia, tokios kaip ugnikalniai, kai kalnas atsiranda. Kartais eina į gilumą pas mus auga, kartais į išorę. Dėlonės net yra, pakelsta, viskas sproksta, dega kartais, reiškia. Kartais net reikia operaciją daryti, reiškia, prapjauti, išspausti. Skausminga labai žmogui, primena, jis negali vartyti, atsiesti, atsigulti. Sakoma, kraujas užterštas, ne? Iškis tiek suko apie savyje negatyvų, kad ten išmeta pastoviai poliuo. Ir kad jis pa žmogu ten vienu kitur atsiranda. Ir dar pusė bėdos, jeigu yra ten kažkur, sakau, nugaros pusėj, tu nematai, nejauti, nu, matai jauti, bet nemato kiti, gali tai paslėpti. Tu pats žinai, tu pats kenti, kad pas tave tai yra. Kartais į viršų, kaip sakiau, įeina, tai lengva su tokiu galbūt sustvarkyti fiziškai, nes gali ten, kai jis jau prisirpsta, gyvas yra, gali atsidaryti ir išėjus puliai. Bet yra blogiau, kai jis eina ten į gilumą, tau skaudo ir ten vidu jis sprogsta. Čia nėra kaip jį, sakykime, kad jis pratrūktų. Ten jis vidu kaip ugniklinis įsiveržė. Tai yra 10 kartų, reiškia, sunkiau jis vėl užteršė organizmą. Tie nešvarumai neišeina į išorę. Tai priežastis kokia? Šito pūlinio. Sako, tai pastovios mintis dėl kažkokių tai nuoskaudų. Pastovios mintis dėl nuoskaudų. Tai panika ir kerštas. O 3 aplinkybės daro, reiškia, pas mane atsiranda tokie pūliniai. Man teko daug sutikti žmonių ir ypatingai jaunų daug ir net būtinai vyrai, merginos, kurios irgi ten 3-4 centimetrai tokie pūliniai, reiškia, skausmingi. Vienas baigė prasiveržė, kitas veržėsi, žmogus sako, dėl ko tai. Vat nuskaudas, kai esi kažko nepatenkintas, kai lauki iš kažko, kad man kažką darytų kiti. Aš noriu, kad man kiti tarnautų. Aš galiu norėti, kad žmona man tarnautų, vyras, kad man tarnautų, jeigu aš moteris. Reiškia, jeigu vaikas laukia, kad tėvai tarnautų, pastoja, man atrodo, kad jie turi rūpintis, man ne viską duoti, viską tokia mintis. O artimieji neglobuoja manęs, kaip jis neduoda to, ko aš laukiu. Vat ir nuoskaudas yra. Man arba atrodo, kad myli broliai labiau negu mane, tokia nuoskauda pastoja. Mylik arba sesė labiau negu mane. Ir aš tą mintį išlaikau nuoskaudą. Tai čia tų nuoskaudų gali būti visokiausių rūšių, kur aš jaučiuosi. Jaučiuosi pažemintas, neįvertinas, darau ir laukiu, kada pagirsiu. Manęs niekas negeria. Ir aš, nuoskauda manęs negeria, aš tiek darau.
Arba pas moterį gali būti nuoskauda, jinai vyrui daro valgyti, ten viską tvarko, dar kažkas. O jis ne, iš vis net nežiūri, gražiai, negražiai, nepagiria, dar kažkas. Ta nuoskauda nešioja 2-3-5 metus, apnuodėja savo organizmą, reiškia, pastovai galvoja, tokia matyti, kraujas susitiršia, tokia energija, nuoskauda. Ir paskui kažkur ta nuoskauda turi išeiti, turi sprogti. Nes jeigu to nebūtų, čia susirenka nuodai vieną vietą, suprantat? Priklausomai, kurioje vietoje susirinko, prieki, nugaroje, kurioje vietoje, tam dalyje kūno, gali jausti, kurioje vietoje aš nusidėjau, prieš ką aš, dėl ko jaučiau tą nuskaudą, dėl ko jaučiau pykti, dar kažką, ir sproksta. Iškiai visi nuodai suteka į vieną vietą. Bet kokiu atveju, bet kas mūsų kūne, ar auglys, ar pulinys, ar karpos, ar dar kažkas, kažkas atsiranda, tai nėra šiaip savo kažkokia tai materija negyva, ten yra gyva būtybė. Įsikūnius, atpulinis irgi yra gyva būtybė, jinai sutraukia, jis sutraukia, reiškia tą pyktį. Ta nuoskauda. Suprantat? Ir tie puliniai atsiranda dėl panikos. Panika reiškia, aš kitą žeminu. Žiūriu taip iš aukšto, jaučiuosi, esas dievas. Nu, aš vardinu aukščiausiam kategorijos žmogus, aišku, tai neįsivaizduoju, kad aš dievas. Ne, bet jis galvoja, aš verslininkas ten, aš darbdavys, aš vyresnis, aš daugiau žinau. Aš dar kažkokią tai padėti visuomenį užimu, aš čia toks, aš man, mokslus baigiau. Arba aš čia sėdėčiau ir galvočiau, jūsų panika, va, tie nieko nežinau. Oi, kokie, ojai. Taip pas, dar išvažiuočiau namo dar visą kelią, ojai, ojai, kokie durniai žioplėti. Atsigulčiau ir galvočiau, ojai, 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 baisus kokie, nieko nežinau, ojai. Ir atsikeliu ir visam pasakui, ojai, baisus. Ir visą laiką, tai baisus ir baisus. Ir po kokių metų aš jau sproginėčiau, bum, bum, bum. Panika. Panika dėl visko gali būti. Kažką nepadavė, negražus žmogus, neįsilavinęs, man atrodo. Visokiausios, su panika žiūriu, žemina. Ir, kaip sakiau, kerštas, noriu keršyti. Taip apnuodijo irgi organizmą. Nu, dėl kerštų kyla ir kitos lygos. Ir mes nu, norim keršyti, kartais man teko sutikti žmonių, kur specialiai net atėjo klausti, kaip atkeršyti. Kaip atkeršyti, nu sakau, tu šitą neusiminėjai, kaip atkeršyti. Užmiršk, kad atkeršyti reiškia. Kaip atkeršyti, jūs iš karto numirsit, nu, ne tą įstaigą pataikyt. Kaip atkeršyti. O kiti klausia, kaip įsigelbėt, kai keršė. Pamenu, viena moteris pamena, gal jau prieš 4 metus. Sako, su vyru įsiskyriau, mane vyras išvarė iš namo, prasivedė ten kitą moterį. Nu jau, ar turiu pasivesti, o bendrauju, sako, vaikai nuėjo. Jos jau nebeleidė namus, kai nuėjo kažką paimti ten, iš po lovos krapštė kažkokius daiktus ir rado jos nuotrauką prikaltą prie lovos dugno. O tokia metodika. Šiaip ten, kur nemiegojo, jos nuotrauką perkelti iš apačios vinim prie lovos. Atvyras turėjo pavydysti, prikaltą, nu ar lovą atvertis, jos nuotrauką reiškia perkelti. Viena tos lovos mėga. Nu kaip ir perdurta, suprantat, čia jau duoj magijų. Prasideda, o tokie, ne ką sako daryti man, nieko padaryti, sako, mes jį žiūrė, man. Ta nutraukų vaikai paėmė, parnešėjai. Viskas, aišku, nutraukų tu sudeginti, mes jį žiūrė, negalvoti jau, kaip tave jį prikalti. Ko čia jį prikalti? Ne, vienintelė priemonė, kad ir save apsaugoti, ir tą žmogų, nes jis iš nežinojimo, praktiškai jau kaip prakeiktas įpratė kažkur. Jis prikalė žmoną taip, o jį gali prikalti kažkur, tai va. Kai būna kokie. Tokie žiaurūs nusikaltimai, kai supjaustų, susprogdina, išprivartavo, kartais čia buvo televizijos, nežiūrėjau, kad internetas skaičiau, pamenat, pagrobė merginas, paskui išprivartavo, sudegina mašiną, dar kunos. Tai taip nebūna, kad ten jinai nebūtų kalta. Mes tik nežinom, nu kaip žino tie, kad jie supranta karmos dėsnį. Reiškia, aišku, tos nusikaltimus reikia gauti, nubausti. Neturėtų logiškai mirties bausmėjams būti, nes čia valstybė mūsų dabar kol kas traktuoja. Kad jiems neskiria mirties bausmė. Jeigu jie nužudė, jiems būtų palankiau, kad jos šiam gyvenime jam ir būtų mirties bausmė. Nes kitą gyvenimą jis gyvens tarp žmonių ir jis tik nužudė, jis suprantat. Jis nieko nedings, nepabėgs. Jis davo pasilikalėjame. Ir paskui kitą gyvenimą jį pasivys mirtis kažkur tai. O čia, kai jį nužudo iš karto, reiškia, vyksta teisingumas, kūno nelieka, bet sila gali vėl per naują eiti, reiškia, atidirbinėt variantą, kaip tapt geru. Čia pastovi mokykla. Niekas iš tikrųjų nežūsta iš mūsų, suprantat? Esybės mūsų nenužudo, samoningumo to. Manęs kaip vieneto, manęs kaip dalyvės, aš nepradingstu. Netenkant tiesiog mašinos atima mašiną tą. Aš ištiriamas išėjai, mane užmiršta.
Bet ar tai vadai mūsų užmirštam, mes galim kapinėse rašyti, ten antkapius iškalti, dar kur nors tuose metrikose kažkur rašyti. Mūsų vis tiek ištirins, nu tūkstantis metrų kiek ir kas nenatės, koks skirtumas. Va, žiūrėkite, ten vardai kaip skamba, Kęstutis, ten ar Gaila, ar Vytautas, nu kad ir ką parasti, su to žmogum nepakalbėsi. Ten bus ten kažkur kaulai sudėti, istorijoje tik lieka vardas, paskui tai jis dingsta. Tai mes taip sukamės, va, ratas po ratų. Tai, čia liečia, reiškia, pūlinį. Toliau kita tokia liga, kuri dažniausiai populiari tarp vaikų, yra adenoidai, turbūt žinote, ne? Gal jums teko sirgti. Reiškia, adenoidai, nosis, kai žmogui, jis negali kvėpuoti, jis įkišo, reiškia, nors auga, taip vadinam, polipai. Va, tai, dėl ko jie atsiranda ir sakoma, maždaug, kad iki, jeigu išeina kažkiek gydyti ir žygyti, tai kažkur iki jau 8 metų, 10 žmogus, jeigu praeina periodą, nereikia operuoti, tai jam kaip ir pranyksta. Tokių daug, at, mano praktikų, reiškia, gydymo, tokių žmonių labai daug, ypač jaunų vaikų, mažų vaikų, ne jaunų vaikų, yra vaikai. Dažnai ir mergaitės, berniukai čia liga lytis nesirenka. Reiškia, pirma priežastis, dėl ko atsiranda, tai kai tėvai, kai vaikas ateina nelaukimas. Kai tėvai neplanavo, kad jis gimsta, kur nors netikėtas, tas netičiukas vadinamas. Kai įsigasta moteris, kad jinai pastojo, ta baimė persirdo vaikui, vaikus, jinai jau pati užsispaudžia, baimėje, nes baimė kas yra, susitraukia, užsimerkia, susispaudžia, reiškia, viskas sustingsta, žiūrėkit. Tu toks susitraukęs, nebekvipuoja energija, nebetika laisvai ten, automatiškai kaip ir trumpas sujungimas, vaikas irgi užslopinamas, jis suspaudžiamas, nebetika laisvai energija. Jis gauna kokį signalą, kad jo niekas nenori. Nes moteris įsigąsta ir bijo, kaip aš dabar pasakysiu tėvams, jeigu ten, tarkim, dar neištekėjusi ar nepilnametė. Ir net jeigu tas vyras kartais, tie dabartiniai santykiai atsitiktinai būna, vyras net kaip ten priims, jūs daugiau turbūt išprievartauto dar yra, kokios būsinos. O ir šeimoje kartais vyrai irgi nelaukia. Žinau, va, šeimo moterį, kurią paliko vyras dėl penkto vaiko. Keturis jis priėmė, o penktą pasakė, jeigu tu dabar gimdysi, kai nepastojo, ne. Nepasidėsi sarbuotą, aš tave paliksiu. Moteris nesutiko, sako, aš gimtysiu. Ir jis ją paliko, taip šalta švietim išėjo. Ne viena augina po šį dieną, išvė penkis vaikus. O tik tai jau todo sąmoningas žmogus, žinojo, ką daro, atsirado vykelis, aišku, jisai nepriėmė. Per daug tipo vaikų, penki vaikai per daug, nors keturi atrodo išmaišė. A ten keturi ir penki, jau koks skirtumas. Pas mane pamenu, gal prieš 3 metus irgi vienas. Šiuo gal pasiūrėjau, kas dalyvavo kituose paskaituose. Atvedė vienas vyriškis savo giminaitį, pusbrolį, grįžus iš Airijos. Reiškia, jie pasklido vakar, o šiandien turėjo moterį daryti abortą iš Airijos. Jie turėjo vaikutį, jie sugalvojo, kad tipo antras vaikas jau bus per daug, neišmaitinsim. Ir va, atvedė kitas giminaitis. Irgi jaunas 27 metų, tą savo pusdarį, gal 24 buvo. Ir aš jau klausiu, tai kitas mažas vaikas suvalgys. Ir jūs, kokia priežastis, dėl ko nenorit? Nu, neišmaitinsim. Jis sako, tai kiek vaikui reikia valgyti? Jam iš pradžių net nereikia iš aplinkos, mama gimintina. Iš jos pienas eina beveik tam pusmetis. O ten paskui, kiek suvalgys? Čia kaip kurmis su cūliukai, žinote, iš multiplikacinio filmo. Atsimenat, kas vyresnės kartos? Filmogas toks buvo, kur mes skaičiavo, kiek suliukė reikia grūdelių per dieną. Ir jis skaičiavo ten per savaitę ar grūdo reikia, ne? Pusę grūdo per savaitę. Kur mes pasirodo, kad daug. Ne visi moga vesti suliukės. Taip ir čia tas žmogus, o taip užsiciklinęs, kad va taip per daug. Ir paskui gal kokių 2-3 valandų pokalbį išėjo įtikinti, atsivėrėsi, viską suprato. Nes negalite pasakyti, ne, jam neturi būti dogma. Žmogų turi giliai ten neįti, pasiturį psichikoje visi pokyčiai, kad jo širdis atsivertų, jis priimtų, suprastų, kad šis, ką jis čia daro, jam tai įvyko, skryžo, pasakė žmonė, kad nereikia, ją jame tik paaiškino. Ir viskas po šią dieną, matau, ir 3 metų ta mergaitė auga. Tai buvo iškelio, tai gyvė dėka to kito žmogaus, kuris atvedė jį pas mane. Susipratų, retai tai būna, kad vyras vestų vyrą. Ne moterį atvedė, ir ne košorio moterį, su čia vyras atvedė vyrą.
O taip ir išgelbėjo kažkokį gyvybę. O matau, kiek per plauką. Ar skrido susitarę su gydytojais jau daryti operaciją. O kaip kartais būna. Tai reikia suvokti, kad vaikas esantis mūsų ryšiuose, nuo pat pirmos sekundės, reiškia, jis yra gyvas. O tik vyras perdavė spermą, jeigu toj spermo yra jau siela, moteriai, reiškia, ten viskas prasideda ryšys. Tas vaikas savo subtiliu kūnu jaučia visas vibracijas, kurios sklinda iš moters, kaip sakant, prote, kurios vyksta subtiliam tam kūne. Jis jaučia, ką mama galvoja, kokios emocijos. Jis kiekvieną tą mintį nesugaudęs, dar jis yra nesąmoningas. Jis kaip ir užmiega, bet ten jam jau daina, kad tai pavojus jo gyvybei. Ir jis pradeda bijoti. Reiškia, jis susispaudžia, bijo, ten sėdi. Ir jis supranta, reiškia, kad iš čia nelaukimas. Ir va taip to pasekoje atsiranda, reiškia, kad vaikas laisvai negali kvėpuoti. Ten jis jau spaustas, čiut. Paskui, reiškia, prasideda kiti variantai, kaip padidėja tie reiškia nuodai, kad ten augo kažkokios tai išaugos, kurios neleidžia žmogui laisvai kvėpuoti. Čia kai žmogus, tiksliau, tas jaunas kūdikis, vaikas, netuko ar ten dviejų išėdamas į lopšelį arba į darželį. Tai yra nuo to didžiausias stresas, nuo kiek tenka vaikų sutikti, kurios tėvai atveda. Ten būna jau antra arba netiečia stadija, kai jie užaugo ir praktiškai prie operacijos. Šitai tai, kad vaiką ir tėvai veda per prievartį darželį lopšelį. Tai man atrodo, tai nelabai sausta. Ir dar klausia tų vaikai, man ten gerai, noriu, bet viduj pasąmonėje priešinasi, nes reikia suvokti, ką reiškia grupėje ten viena auklėtoja, dar auklytė, turi 20 vaikų. Jeigu mums šeimoje sunku su vienu vaiku būti, kiek ten vat reikia rūpėšių, žiūrėkit, laksto, paišyti, rengti, pulsti, visą laiką esi užimtas, iš esmės mama užimta, tai ne vos su vienu susitvarko labai sunku. O jeigu yra daugiau vaikų, dar vyras, ten vakarė vis šis ležuvių galite iškišusi. Kiek energijos reikia duoti tam vaikui, jis judrus. O jis tokį augalą turi 20 vaikų, kaip jai. O tam kūdikiu iš vis baisu, visi skirtingo charakterio. Jis tokio, kad mums čia reiktų visiems visą dieną pragyventi. Va, čia mūsų grupė, darželis. Visą dieną reiktų pragyventi. O taip sakytų, nu, sustokite, kaip prausitės, valgyti. Ir taip kiekvieną dieną, nu, nežinau. Čia galėtų į stadioną mums visiems padaryti didesnį erdvę. Mes turbūt, nežinau, nutrokštume, numirtume. Neapkestume vienas kitą, kad įdraugautumėm. Labai sunku, suprantat kaip. Net kai sueina, aš turiu vat bendruomenę, ašamas yra, ne. Net kai sueina žmonės su vienu tikslu, nori net bendrą kažką daryti, pabūs kažkiek tai išlenda tiek visokių charakterių savybių, kad nei tas pats žmogus to galėjo numatyti ir žinoti, nei pats esi numatęs, kad taip gali iškilti, žmogų gali būti sunku, jis gali visko pasigalvotis. Visai taip mąstyti, kad taip žiūrėtų, kaip norėtų. Mes tokie skirtingi. Sąmonės lygmenys pas mus skirtingi. Ir va tas vaikas ten viduje dūsta. Ir kokį sprendimą priima tėvai? Operuoti reikia. Tai jam išpjauni tą gabalą, reiškia, kad laisviau lyg tai kvėpuoja, bet charakteris tai nepasikeitė, pasi baimė, nusivylimas, ten išlieka. Ir lyga tada spaudžiasi, emocijos išlieka, nėra apsaugos jo, lyga eina kažkur giliau, kitus organus. Tai griauna žmogaus psichiką ir fizinį kūną. Mes kažką išpjaudome, jeigu save nepakeičiam, čia toj proto struktūrą į save, mes griaunam toliau save. Nieko tais niekas nieko nepabėga. Dabar visus pjausto. Pjausto, šibitino, ten nežinau, ką daro. Niekas nesako, kad nereikia. Kad nereikia, kai ateina, jau nieko negali padaryti. Nereikia nieko daryti taip. Žmogų reikia gelbėti visomis įmanomis priemonės. Tačiau tie, kas tai daro, turėtų būti kvalifikuoti, kaip sakant, vos net dvasininkai, jie turėtų žmogų pasakyti. Va, tu gavai tą už tą. Tu turi keisti, daryti tą ir tą. Nes mes dabar išpjuojam. Paskui jau tau ten dėl lyga dais kažkur taip giliai, kad mes nebegalėsim pakeisti, išpjauti dar ką nors. Tu mielasis ten nebevok, tu mielasis nebevokyk, tu mielasis nebegerk, tu mielasis dar kažką merskis, nes tau prachas, tau 5 minutės iki mirties. Bet dažniausiai to nepasako. Kartais šie žmonės ateina, sakė, kad vietoj kavos geriau degtinę gerčiau. Gydytojas. Arba dar kažką, kad vietoj šampano geriau spirito. Tokios rekomendacijos. Arba atvirkščiai ten aukštas kraujo spaudimas, sakė gydytojai, kad kavos daugiau, kokius 4-5 puodelius. Tokios rekomendacijos. Tokie žmonės, man siaubas sakė šiandien kartus. Galvoju, kas per gydytojas, koks ten profesorius, kaip jis išmastų, kuo daugiau kavos. Tai dar daugiau organizmą užtirpinti, dar daugiau tas spaudimas sukyla, dar nuodai, reiškia, dar daugiau bus nerimo.
Kava vienas toks narkotikas, kuris legalus. Ir mes nesuprantam, kad turim priklausomybę nuo jos. Kavos gali būti blogai, nerimas, baimė, duoda autoritetai. Nes šiais laikais gydytojas žmogui yra svarbiau už Dievą praktiškai. Svarbiau už Dievą. Nes jis sprendžia, bus jis sveikas ar ne. Ir ką jis sako, tu viską priimė praktiškai. Va, kaip yra. Toliau, kita liga. Alergija. Alergija. Nu, alergija tai... Dabar kas beveik tik neserga alergija, ne? Sako, nuo kačių, nuo žiedadulkių, nuo pieno, nuo grūdų, nuo drabužių, nuo akyčių. Nu, visko. Man viskam alergija. Viskam. Mes nebegalim laisvai nei kvėpuoti, nei valgyti, nei prisiliesti, nei kažkokioje erdvėje būti. Yra alergija nuo šviesos. Žmonės, aiškiai, negali išėti į šviesą, išėina į šviesą, kraujuoja, o tada trūkinėja, jis tai gali būti tamsoje. Ir žinau visko. Tai viskas keičiasi, kad, žinai, įsivaizduojat, kiek visokiausių yra, mes net nesuokiam. O tiek. Tokia yra bausmė, kad nuodėmė, kad tu kaip papokas, naktį išlenė, kad tai noriu pakvėpuoti, išėjus į saulę, ten viskas, tau bus labai blogai. Bet mes net nematom, kaip mūsų nepaliečia, atrodo nieko. Atrodo, mano liga dar nebaisi. Va, tada tai jau serga. Kiekviena mūsų liga yra mums, kaip sakant, sunki. Nėra paprastų ligų. Kiekviena liga atneša nerimą, skausmą, baimę. Tai, reiškia, dėl ko atsiranda alergija? Alergija būna, matot, kūną išberia, ne? Būna kvėpuoti negali, ašaruoji tenai, slaugoji. Nu, dažniausiai ta galvos rytis, reiškia, tu nematai, nejauti arba visas kūnas, arba kūno dalis, arba galva, viskam. Kartais jinai pastovi yra, o kartais pasireiškia dingsta. Kartais metų sezonais jinai pasireiškia. O vasarį, daugiau vasarą, kai kažkas sužysta. Arba, kaip sakiau, nuo kai kurių produktų. Aš turėjau vieną mergaitę prieš jau gal 2 metus, kuri gimė, kaip sakant, alergizuota visiškai. Mama tokia buvo, tai yra, sakym, tokia kieta, švarė. Tai jinai, tai mergaitė duodavo tik vieną produktą, reiškia, oškos pieną ir spaltą grūdus. Visą du, jokio produktų negalėdavo nesuvoti, nieko. Visas kūnelis buvo, reiškia, vienu tais šešais, visas veidė šešais. Mama dieną šaltą ar nešaltą laukia guldydavo, 25 šalčių būdavo, į vaiką guldydavo laukia, į neperį pakeldavo. Tai man gal išėjo per 3 mėnesius, reiškia, per 3 mėnesius sumažinti kokią 70% tą visą, reiškia, alergiją, paskui gal 90%, bet aš, nu, tokio vaiko nebuvau matęs, kad taip, ypač mergaitė, tai matot. Ten dar berniukas daugiau kaip, niekas į tą berniuką išvaizdę nežiūri. O berniukas tai berniukas, gali pakelti dar kartus, jo kitos savybės gali lemti, kad jis būtų laimingas. Mergaitė labai svarbu kūnas, išvaizdė ten. Iškiai, tau veidas, ten yra jūsotas, iškiai, kokios dėmes, ištinsta, jisai ašaroja, dar kartus kūnas, rankos. Jei rankas tai išduoja, iškiai, nes netaip kasydavosi. Tai va tokios alergijos užėna ir... Čia naujagimiu. Tai faktas, kad šiam gyvenime nieko neatsinešė, ta prasme, nieko nepadarė, nes jinai dar net nevaikščiojo, kai tą alergiją ją paėmė. Bet, reiškia, jinai už praeitus gyvenimus pagal karmą gavo, nepabaigė praeitam gyvenime savo tos bausmės, atėjo šitą gyvenimą. Bet dažniausiai mes vis dėlto prisidarom kažką ne taip, kad susirgam alergiją. Tai ar įveda aiškina priežastis tokias psichologinės, dėl ko mes sergam alergiją. Sako, pirmiausia, reikia žiūrėti alergiją, ko aš nepakeliu aplinkoje. Ta prasme, kas mane čia dusina, kas mane nervina mano aplinkoje. Ta mūsų aplinka gali būti kas, mokykla, jeigu aš mokusi, vaikų, jeigu prasideda. Tu dalykai, o suaugusiam, arba namai. Suaugusiam irgi tas pats, arba darbas, arba namai. Kur man yra sunkiau? Kartais mes namuose vienas kitą dusinam, kartais mus dusina mokykloje, suprantam. Tai va, ko aš nepakeliu? Nepakeliu aplinkoje savo. Kartais mokytojai, reiškia, spaudžia vaikus. Mama viena atvedė berniuką, jam gal 12 metų. Sako, tai pradedu vesti į mokyklą, jam alergija.
nu, nuo rugsėjo pirmos. Ir aš to dalyko klausiu, kaip tau ten mokykloje, tu bijai, ką nors jis taip atsirado. Aš bijau. O ko tu bijai? Mokytojos. Kokios mokytojos? Muzikos. O kodėl tu muzikos bijai? Kadangi jis pasakė, kad muzika dabar gyvenimas svarbiausia. Kad yra svarbiausias mokslas. Ir pasakė, kad jeigu mes neklausysimės per pamokas, tai mus užmuš. Mes, reiškia, mums dabar 12 ten ar 11 metų reiks muzikos mokytis, nesvarbu, kad tokio dalyko ir nebus, bet muzika svarbiausia. Ir kad mes jai turim didžiausią dėmesį kaip muzikai. Ir sako, įsivaizduojat, aš nežinau, į kelių klausių tą muziką būna mokyklos, jūs gal geriau žinot. Ir kad iš šito savo, jos ir 12 kaip bijo. Sako, buvo to, šitai, sako, einat karitoriu, jie bėga į šalį. Nu, sako, jinai tokia. Tai va toks vaikas, žinot, jeigu jau nebėra 2 metai to dalyko ir dėl to, kaip bijo, tai suprantat, aš suprantu. Mokytojai paprasčiau, jinai autoritetai įsikovoja ne su kiekvienu pabendraudama, ne bendrai kažką tokio gero perteikdama, jinai perteikia su baime, jinai klasėje dieną ir sako, vaikai, muzika dabar bus jūsų gyvenime svarbiausia. Nei mama, nei tėvai, nei niekas sieks. Muzika, aš jūs išmokysiu kiekvieną. Ir šoksit ir dainuosit. Nešoksit ir dainuosit, tai matysit, kas jums bus. Taip, užsmaugai, taip sakant, užbūrė jau, supranta, prakeikė. Ir viskas, va čia yra tas balsų paveikė žvilgsnių. Ir vaikas viskas, ta baimė auga. O ir jinai palaiko pastuviai, nu, išmokot muziką ar ne? Žinot, kiekvieną kartą. Ir viskas, kas pasidaro, kaip bijome, žiūrėkit. Sutraukia oda, pasišiaušia, drebulys, ar ne, pradeda. Viskas keičiamės, ten burna džiūsta, reakcija, kūnas reaguoja, psichika, o jeigu aš taip bijau 45 minutės, dar štai jau daug reakcija, pastoviai gaunu tą energiją, o taip įsitempu. Ir kūnas atinkamai sureaguoja. Toliau alergija ateina, jeigu aš netikiu savo jėgomis, jeigu mes nepasitikim savim, man išėjęs, aš negaliu, man išėjęs, negaliu, nepasitikim. Tai reiškia, aš irgi čia, matot, alergija visada bus tai, kad aš negaliu kažkam tai garsiai pasakyti. Aš visų viduj ten pergyvenu, tai jau tas jausmas buvo. Niekas nemato. Vaikai priešinasi, atvedo juos į darželius, jie verkia iš pradžių, žiūrėkit, tėvai grasina. Dažnai mama sako, aš šį vedu, metu išbėgu, nes širdis nepakelia, reiškia, vaikas veržys, šaukia. Metu ar baunio, tai arba ten apgauna vaiką, nu pazūk, kai pasislėp, dar kūnus pabėgo, suprantat. O kaip ten vaikų reikia būti? Jis paskui, aišku, pripranta, sako, nori jau eiti, jau pripratų. Bet tos vibracijos būna. Jis ateina, jis tiek įsitempęs. Kas gali ten pasirūpinti manim meilę kažkiek tai duoti visą dieną? Nu, dabar atvažiuotų, sakyti, autobusas. Rytoj važiuosim į Lukiškės. Nu, aš jam 3 kartus duos valgyti, vakare parvešius, ar gerai? Ir taip, kai jis atrodo, nu, kur ten bijot, nu, veš, parveš, bet kur veža, kokia aplinka, ar jinai maloni. Na, taip ir gaunasi. Tai jeigu netikiu savo jėgomis. Toliau alergija būna, kai aš protestuoju prieš kažką, tai protestas mano išreikštas. Bet protestas yra viduj, aš nesutinku. Aš nesutinku, o garsiai išreikšti negaliu. Nes aš neturiu įtakos, tai toje vietoje aplinkybė mane užspausti, kad šaukti, dar kažką daryti. Manęs niekas net neklausia, nori to, aš nenoriu. Aš viduj protestuoju, reiškia, mano kūnas svirpa, tokios vibracijos yra. Ir viskas bus alergija. Išpila mane, matot. Tiek jau baimės, kad tas kūnas pasikeitė. Jis išsausėja, ten žaizdelės būna dar, mūsų spaugai kažkokie, dėmes, nu, taip jau yra. Toliau, dažnai būna, kad vaikai susirga alergiją, paskui nešasi visą gyvenimą, kai tėvai tarpusavyje pykstasi. Kai tėvų požiūriai nesutinka, mama taip galvoja, taip į gyvenimą žiūri, o vyras kitaip. Ir dažnai tėvai pykstasi ir dėl vaikų auklėjimo, jūs turbūt pastebėjote, vyras sako, bus taip, mama, ne, tu mes vaiką auklėsim kitaip pagal mane, o tėvas, ne. Ir dėl vaikų auklėjimo pykstasi ir taip, vienas dėl kito, vienas kito negerbė, nėra bendro tikslo, nieko. Ir matot, dažnai tėvai klaidingai mano, kad jeigu vaiko išvaro, iš kambario sako, dabar mamytė kalbėsi su tėveliu, išeik. Nu. Mes mandagiai pasikalbėsime, mandagiai, išėj, pabūk.
Tai kas gali bet kur, gali jo net nebūti, mokyvo tuo metu būti, Amerikoje gali būti. Vibracijos subtiliam lygmenyje, tai reiškia jėga, ten jėga yra energija. Kaip aš dabar kalbu, jūs mane matot, galiu net paliesti, bet jeigu aš net galvoju apie kažką iš jūsų arba jūs apie mane, jūs mane paliečiat. Nesvarbu, kuo randamės, mes suprantat. Ir su kokia emocija mes paliečiam, arba tą žmogų mes greunam, atakuojam, sakant, darom iš jo rėti. Arba mūsų glosta kažką, jeigu meiliai pagalvojam, kad su meilė man tas žmogus patinka, jis gerai, reiškia, aš paglostu. Subtiliam lygmeny, nesvarbu, kur tas žmogus. Mes taip pastoviai kontaktuojam, prisiliečiam vienas per kito. Bet jeigu mes meldžiamės dar už kažkokį tai žmogų, nepriklausomai, tėvė mūsų kartokit, sveika Marija, ar gerai kažkai, matra, jūs duodate jau dvasinę energiją, jūs iš vis Dievą duodate tada tam žmogui, jūs duodate taip pat aukščiausią energiją, iš vis ten pati didžiausią meilę. Va kaip yra. Tai tėvai turėtų suprasti, kad nėra tokios erdvės, kur gali pasislėptas vaikas, sakyt, nuo tėvų tos baisios energijos. Ir dažnai pagal karmą tėvai jau gal net nepakeltų to viso, ką jie sukuria, to blogio, tų ginčių produktą suvaldo vaikai, vaikams tenka dalis karmos. Už tai sakoma, šeimos karma. Šeimos karma to ir pasireiškia, kad į mane eina tėvų reakcija. Lygų forma, o tai persilda. Aš paimu kažką iš tėtės mamos, vietoj to, kad jie susirgtų, aš sirgu. Aišku, tėvai irgi sirgs, tai nepraeis jiems kažkas. Bet vaikai dažnai nuima dalį to. Tėvai sugriūtų, pangavimo sugriūtų, jeigu ne vaikai. Toliau, kita liga, kurie serga vaikai, ir mes turbūt gal kiekvienas kartais ir suaugę prasirgo tokia neišvengiama angina, turbūt girdėtų, angina. Būna, matot, chroniškos arba pulingos anginos, iš kitos besikartuojančios. Ir taip kiekvienas. Dažnai žmonės anginą aiškina kaip, peršaliau, ne? Peršaliau, ten kojas buvo basius, vandenį kritau. Čiupinėjau rankytėmis kažką tai šaltų ir va dabar košiu. Košiu. Bet iš tikro, ar taip yra, kaip mes galvom, kad čia nuo peršalimo metu? Mes visą laiką galvom, žiūrime į tą lygą kaip į fizinio kūno vat, kažkokį tai veikimą, kad paveikia čia kažkokį tai mechaniką, daiktas, dar kas nors, kad dėl to. Tačiau Ajurveda sako, kad angina atsiranda tada, kai mes viduje gimsta grubų žodžiai, pretencijos kažkam, tai kažkam arba savo, ir mes jų neišsakome, grubus. Aš turėčiau pradėti jūsų keikti, vat kažkas čia. Sėdė ne taip, arba vat berniukas lakštų ir aš sakym surpykstu ir aš ant mamos turėčiau pradėti šaukti, ne? Jeigu aš nešauku ant jos, ne? Bet vis tiek emocijos tos gimė ir viduje užlaikau, va, tai pradeda, čia sustoja, matote, šitai čia pradeda koptis, reiškia ta liga. Šitą čakrą lieka uždaryta, aš noriu išreikšti, ten kaupiasi negatyvas. Tai va, tas negalėjimas išreikšti, to pykčio, užlopinimas padaro taip, kad aš sergu angina. Tai faktas, kad ne vieną kartą, čia turi būti pastoviai, kodėl vaikai serga angina. Todėl, kad jų niekas jų neklausia nuomonės, suprantat, su jais nebendrauja. Tėvai žiūri į vaiką, kad jis vaikas yra, viskas, turi klausyti. Vaiko norai nemotais. Aišku, to vaiko norai irgi būna nesąmoningi, dažnai egoistiniai, isteriški, matėt, vaikai valiojasi ant žemės, spardosi, šitai šaukia, reikalauja, daužosi, nervukus, kaip sakant, rodo. Tėvus irgi kartais pastato į nepatogią padėtį. Tėvai kartais prašo, sakykime, kad einam iš čia, aš tau nupirksiu. O kartais tėvai taip supyksta, kad sako, pareisi namo atsimsi, arba pareisi namo užmušiu. Va dabar pašau, bet klausyk. Arba matėt, kaip trūkčia, man kartais baisiai atrodo, kai tėvai, ypač mergaitė, trūkčia už rankų, kad neklausiu, tim ten eina, mama kokiam nors ką pamatyti, tempia tą vaiką. Ir jėga, grubiai reiškia, nes nėra bendravimo ir viskas tą vaiką nuslopina. Kodėl vaikų tokie norai, vat kodėl vaikai nepaklauso tokių situacijų tėvų? Kadangi tėvai patys ten šeimoj negerai gyvena, neteisingai gyvena. Pirmiausia, jie nemokėjo pasikviesti doro šventos jeigu kūdikio,
reiškia, patys neišsivalė prieš laukiantis kūdikio, nesusiplanavo jo. O antra, tarpusavį jų yra irgi blogi santykiai. Ir kai yra blogi santykiai, nu, vaikas automatiškai, reiškia, bus, negalės išsireikšti. Ir jeigu mes su vaiku nebendraujam, neskiriam laiko, vaikas negali atsiskleisti, papasakoti, kas, ko jis nori, kokios jo svajonės, ką jis norėtų turėti, kokią mašinėlę, kaip jis mato tą pasaulį. Vaikas visai kitaip mato, jisgi mano susipažinti, va, viską kirdamas į burną, čiupinėdamas, uostydamas, laužydamas, spirdamas, viską, iš esmės per burną, per akis, per ranką, viską turi. Jam nėra nei kakos, nei darkomas, jam niekas nesimirti, niekas nėra seno, jis viskas išbando. O tėvams viskas baisu. Negalima. Ne, viskas ne. Į tam pomėtų uždaro, viskas negalima. Ir kas pasidaro? Ir jeigu to vaikučio neįsiklausė, ko tu nori, kad nupirktumėm, ką tu norėtumėm klauti, kokios tavo svajonėlės, jis vienas savo pasaulis pradeda pykti. O dar vaikas, kai pradeda, nori ateiti, kad vakare prie mamos tėčio, mama tėtė, sakykime, irgi pervargė. Jie sako, eik į savo kambarį vėliau, reiškia, savaitgalį pasišnekėsi, imk šuniuką, ten kačiuką, kompiuterį. Vaikui viskas, jis pradeda pykti. Ir atsiranda angina. Vaikai pyksta, kai jūs žemina kiti paaugliai, kieme skriaudžia, sakykime, tėvas negali mamą apginti, jis, reiškia, vaiko nesupranta. Vaikas skriaudžia mokykloje, praktiškai visa mūsų ta švietimo sistema yra. Nu, psichikos ir fizinio kūno žalojimo sistema, nes niekas individualiai nedirba su žmonėmis. Ir bendraklasė, o ten visokio sąmoningumo surinkti vaikai. Ir jiems pritaikyta viena sistema, niekas nežiūri, ko tas vaikas yra pagal priimti. Ir vaikas negali atsakinėti. Ateina vaikai iš skirtingų socialinių grupių. Tai reiškia, vienų turtingesni tėvai, kiti dar kažkokius tai privalumus turi, o tik tas vaikas jaučiasi nuskriaudęs, jis pradeda pykti ant savo bendramžių. Dažnai vaikai būna labai žiaurus, matot, kartais 2, 3, 4, 5 metus musiai, tą vaiką engė. O pas mane yra žmogelis dabar, kurį, kaip mama sakė, engė 18 metų bendramžiai. Jis visiškai kaip ir iškirtęs iš to pasaulio, jis nu, labai sąmoningas, labai geras, bet užsidaręs. Jis visai kita kalba visai kitaip masto. Tai mama sakė, jį nuo mažiukos skriaudė, sako, 20 klasė gal jį paliko ramybę, jau kaip suaugoti bendra klasė, jo nebeskriaudė. Jis tokit, kiek vaikui, reiškia, beveik 16 metų jam reikėjo pergyventi tokias emocijas. Niekas nepriprato, prie jo nesuprato jo, kokį jam krūvį reikėjo atlaikyti, kai jį ten atakavo, vaidino visokio, taip stumdė, dar kažkas mušė. Nu, čia suvokti, va taip va. Jeigu tu tą teigiamai suvoki, tu gali sudeginti tą va, savo pykti. Bet jeigu tu tai užslopini valios sieka, paliekia savyje ir tu pyksti, tau bus angina. Tai va. Užslopintas pyktis valios pastangomis vadinamasi angina. Valios pastangas aš jungiu, užslopinau, bet bus angina. Taip. Nu, matot, vaikui iš viso... Žala, ar ne, tarkim, man vis tiek pyksta, ar ištrepsėti, ar išpiešti. Matot, čia jau labai įdomu, jūs turite jausti pažiūrėti, kaip jūs išleidžiate, kaip tėtė išleidžia, suprantat? Koks modelis jūsų šeimos, per ką jūs, kalbėdamas, iššokdami muziką, sakykime, paleisdami, išsimaudydami, išėdami į lauką pakvėpuoti, ant galvos pastovėdami, suvalgydami kažką, tai išsiverkdami, padainuodami, gėduodami, kokią metodiką pritaikom. Suprantat, pati švariausia metodika yra giesmė arba malda. Pati švariausia pyktis vat kyla. Tai tarkim, jo, kai man blogai, aš einu melstis. Dabar pyksiu, ne, bet vaikų, kuriam, tarkim, 3-4 metų. Tai nedaug, jūs irgi išmokot kokį žodį. Ten dieve, arba Jėzus. Jo, aš panašiai darau. Jo. Arba aš tai myliu. Tai turi išėti, ne užlaikytis, matot kažką, arba myliu. Nu, meilė kažką, myliu, o taip va. Tas išeina. Tai formų visokių, matot, kad tas pyktis išeitų. Nu, mes gal vėliau atskirdama bus apie pyktį, baimę, dar galėsim panagrinėti. Bet, aišku, reikia, vaikas kartuos tą modelį, kaip tėvai gyvena.
Jis matys toje aplinkoje, kaip jie sprendžia savo problemas, kai susiginčia, kai įtampa, kai baimė, kaip jie ar pasimelsi, jeigu mato, kad mama prieš važiuojant kažkur pasimeldžia, einant miegot pasimeldžia, atsikeliant pasimeldžia garsiai, prieš valgant pasimeldžia, kažkas turėtų eiti pasimeldžia, nori kažką nusipirkti pasimeldžia. Suprantat kaip? Vaikui natūraliai kils viskas. Bet vakar mes turėjom šią programą, dieną mes čia gėdojom, ir čia buvo berniukas, reiškia, Naraina toks, jam kiek dabar, 2,5 turbūt, 3 metukai. Jis mato, kaip visi ploja, jis irgi jau ploja. Jis stovėjo pusę valandą susirinkti. Jis žiūrėjo, visi ploja, jis irgi ploja, jis atkartuoja viskas. Jis atsipalaidavęs, ploja, jis dar nesupranta kas, bet jau judesi juda. Viskas, jis jau dabar, aišku, tėvai jau pasišaukė į Tokijo. Jis jau nebesijaudė, nebesitinka. Tai va, mes turim būti pavyzdžiai, mes tėvai. Čia fiziškai neišmokysi taip, nu dabar tai reikia taip jonelį. Jonelis daro, ką tėvai daro. Nu, tu dar jinai yra, ne? Reiškia, ir, nežinau, atsimenu, ten tos, išėjo kažkas, kad apie alkoholį dainuoja. Bet tu, miško išėjo, ten nušovė, dar parvešė, aš gaužiuoju jūs tos dienos. Bet ten viskas pagal pavyzdį. Tai va, tai visa metodika yra pagrįsta, kaip tėvai daro. Tai va, tai jeigu mes pakeisim, po šitos paskaitos kažką išmoksim, keisim savo gyvenime, kažką tai, tai visi keisės aplinkui. Vyras gali pasikeisti, jeigu žmona taip daro. Vaikai pasikeisti, automatiškai. Čia taip neišmokysi, kad sakysi, nu daryk, ne? Pačiam reikia padaryti. Ir angina bus, kai mes jaučiame pyktį, kai negalim susidurti su kažkokia situacija. Žiūrėkit, vaikai kartais sustringa, jie negali savarankiškai paruošti pamoką, ne? Sako, mama, teik šitai patiek, arba tėtė patiek, o tai pats spręsk, aš nežinau šitai, nebesuprantu, durna buvau pati, pats spręsk. Bet išspręsk, nieko neišeisi. Ir vaikui viskas, jis negali sakyti, dar kažkur, nu, jam yra baisu. O mama viena pas mane buvo čia atvedusi berniuką gal prieš mėnesį. Berniukas labai kompleksuoja, nemažas gal, kaip 12 metų įsivaizduojat. Kokia problema? Jis labai pergyvena, kad jis blogai mokosi. Jis turi nešimt savo, jis nori gerai. Sako, man neišeina. Sako, nu, su manim niekas nedraugavo, klasė yra 3-4 lyderiai, berniukai, kurie, nu, ten super mokosi. 10 turbūt. Čia matot, ne blogiukai, o geručiai. Ir jis jaučiasi, nu, vat, nuoskauda jam, kad jis negali gerai mokytis, kam nesiseka, kad jis durnesnis, jaučiasi, jis, nu, mama atvedė, ką dabar su juo daryti, vat, o jis nori. Jis jaučiasi visiškai nepilnavertiškas, jam baisu. Sakau, tu susidraugauk su jais, reik prie vieno berniuko, sakyk, atskirai, ne kartu, prie vieno. Sakyk, ten, nu, jūnuk, reiškia, tu labai, vat, geras, stiprus, reiškia, man labai patinki, imponuojas, nu, matau, kad tu šitai tau gerai sekasi, aš noriu su tavim draugauti, gal tu pasakysi, kaip galima mokytis dar kur nors. Tą draugą reikia pagirti, kad tas draugas priimtų. Ir nebijot pasakyti, kad aš noriu, nu, sužinot, kaip tu mokaisi, kaip tau sekasi, reiškia, aš noriu su tavim draugauti. Paskui prie kito prieiti, taip susidraugauti, klausti, kaip jie mokosi, ar tėvai padeda, ar jis daugiau laiko skiria, nelaukštų laukia, dar ką nors, nes jis nori būti va tokiu geru. Tai jau čia reikia klausti, kaip tie vaikai, kaip jie ten tarpusavį daro, suprantat, pasitikėti, ir jis turi pagirti tos vaikus, kad jį priimtų į tą būrį. Tai yra visokios metodikos priklausomai nuo vienos ar kitos situacijos. Toliau. Užkimumas irgi aš neišsakau garsiai. Garsiai neišsakau, slopinu, suprantu. Užkimus, noriu pasakyti, kažką pasakau, kažką nepasakau. Jo požymis. Ir jeigu jau ten būna pulinkos, antino, sako, reikia operuoti, išpjauti, ne? Tai žiūrėk, kiek sukaupta ten tuo negatyvo, kiek pykčio, jis neišsakė tiesiog. Kalnas, jūra, nafta. Nu, puliniai. Ar čia vidurį yra, ar čia kažkur, o puliai. Nuodai, kaip sakai. Mikčiojimas daugiau baimė, reiškia, jis visai jau grubiai užslopintas, suprantat, jis yra išsigandęs, uspaustas jį. Jis sakė, sako, tirik, kažkas tai, žinau, jis, nu ir dar sakė, sako, tirik, ten matai bus, ir jis jau paskui, ir laukia, kol jam kažkas sakys, suprantat, kaip išgazdintas mikčiojimas. Nebūtinai gali būti
Žmogaus išgazdins, gali šuns įsigasti, gali turkono, kažkas buvo tokio siubingai, persigando situaciją tokia. Išgyveno. Norėjau žiūrėti, neišėjo, o ta nešioja. Nu, mikčiojimo paskui galima įveikti, reiškia, yra treniruotis. Kai atsiveria, kai pradė garsiai melstis, išsakyti, kai pradėjo bendrauti, diskutuoti, pradė pasitikėti. Kai sudeginėjo savo kaukės, nebebijai, būt koks esi, mikčioj tai mikčioj, bet mikčioj man labai pasakau paprastai, kad žmogus garsiai pradė melstis, jis išgyvenęs, garsiai. Anemija. Populiariausia turbūt šių laikų liga, ne, girdėjot, kas yra anemija. Nu, viena iš populiariausių. Visų amžių kategorijom, reiškia, daugiausiai būna pas paauglius, moteris, anemija. Tai anemija tai reiškia, kad nusilpsta visas organizmas ir gali, nu, bet koks susirgęs tau blogai, reiškia, nėra energijos. Visiškai toksai gyvenimo džiaugsmo, mėgustumas, nieko nepakelia, reikia ilsėtis, padūsti, kad ir sakant. Va. Tai anemijos pagrindinė priežastis, tai yra džiaugsmo deficitas. Nėra džiaugsmo. Džiaugsmo nėra. Iš esmės tai baimė prieš gyvenimą. Nepasitikiu savimi ir jaučiuosi, kad esu pažeidžiamas. Nepasitikiu savimi, jaučiuosi pažeidžiamas. Baimė prieš gyvenimą. Nėra gyvenimo džiaugsmo. Vieni ateina jau turi nuo pat gimimo, kaip sakant, tokie žmonės susitraukia pas kitus, paskui atsiranda. Reiškia, nesidžiaugia gyvenimo sunkumai, priverčia žmogų kaip kentėti ir nėra dėl ko džiaugtis. Jeigu pas žmogų yra kūno koncepcija, jeigu, sakykime, nėra vieno iš tėvų, jautiesi, kad kažko trūksta toj socialiniai grupiai, tu neturi atitinkamų rūmų, neturi gabumų, neturi pinigų, tu tai visuomenė esi pažeidžiamas, nes šita visuomenė kol kas labai vertina tas materialias vertybės. Labai. Ir tu neturi ko pasigirti, tau labai būna sunku. Tu esi toks, nu, nevykęs, nėra ko džiaugtis. Jeigu moteris būna užslapinta, vyras jos neišklauso, jie gali būti minėti. Šimtai priežasčių, dėl ko nėra džiaugtis. Neišteka, arba jeigu išteka, vyras neklauso. Su jie nesikalba, nevadina auginti vaikų, vienai reikia dirbti, vienai reikia susitvarkyti, nebelieka gyvenimo džiaugsmo. Išplaukia, nėra ko džiaugtis, laukiau tos santukos, norėjau, kad mane apgintų, galvojau, susitvarkys buitis, aš žydėsiu, manęs neklauso, manęs slopina. Čia priežastis apvalu, kaip sakant. Ir bijau gyventi. Kas bus rytoj, kas bus poryt, kas bus ten dar toliau. Ir aišku, kaip sakiau, nepasitikiu savim, nerandu sprendimų, kaip išspręsti vieną kitą situaciją. Nežinau, kaip elgtis su vyru, ką jam tokio sakyti, jis manęs nesupranta. Geria tenais rūko, nebarneša pinigų, kolioja, iš vis negaliu dėmesį, nepadeda vaikus augti. Reiškia, nežinau, kaip su juo šnekėtis. Dar grasina jisai, įpykęs, nervuotas, pretenzijų visokių pareiškia. Ko tik tie žmonės neprigalvoja, kad jinai konsultacijas. Kaip atglausia ten jų gyvenimus, kaip jie ten gyvena, nu, košmaras, kaip ten reikia išgyventi. Tad, nu, gal prieš 4 metus, nenau, 3 jau turėjo. Tokiai tarpis, kaip jie gyventi su naujų vyru, tai sakau, kur seną padėti. Sako, aš bėgau, net neatsigrėždam. Nes, sako, man jisai duodavo 3 kartus valgyti dienoje. 3 kartus ir normuoti. Ar jūs esam tie, kad kažkam kažkas normuotų maistą? O tai aš išgirdau pirmą kartą, sako, normuoja maistą ten. Duodavo vakare vieną kotletuką. Per pietus jau nepamenu, kokios ten porcijos būdavo. Tiksliai, kiekvieną dieną įdėdavo tiek ir viskas. Net nesuokiama, kad taip šiais laikais taip gyvenime gali būti. Bet aš su tom atrimkiu kalbėjusi, jis tikrai ten nemelavo. Sako, mes turim 4 namus. Gal 15 mašinų, tu būtus, reiškia. Jie tai užgyveno su vyru per 10 metų. Bet Tupė. Ką maigit maistui? Nuspirsim dar būdą, dar vieną dar kamos. Aš namuose, bus pinigai. Namus turtas. Tupė. Jis tik dėl tupimo. Nes maistui taip nereikia. Užteks tiek. Ir viską taip pat sakė, įdėdavo jai, kiekvieną dieną ten 10 metų gyveno. Sako, aš pačiu buvau vaiką ir bėgau.
reiškia, supratau, kad kokia man nauda iš 4 namų, 2 būtų apie 20 mašinų. Jeigu aš negaliu net pavalgyti normaliai, kam tie turtai? O taip vat, būna mano psichopatai, kuriems atrodo, kad turėsiu kažkokio turto, būtų kaip bus geriau. Sunku suvokti, bet vat, taip. Ir viskas. Tai vat, tokių, jeigu tokio gyvenimo džiaugsmo nėra, tai viskas. Man kas nėra. Tai aišku, čia viskas vėl, matot, įvyksta psichiniam lygmenį, protė. Aš turiu keisti nuostatą. Ir čia tik aš arba laimingas, arba nelaimingas. Niekas iš esmės, žiūrėt, kartais situacijų nepasikeitė, bet mūsų nuotaikas svyruoja. Mums tik reikia kažką kitą žiūrėti, užmirš save. Užtat ir sako, vedos ir sako, konkrečiai, pagal kitą, kad mūsų protas yra arba draugas, arba priešas. Priklausomai, į kuris nuėjo, pas ką svečius užėjo. Mes dažniausiai kenčiam nuo kažkokio tai neteisingo prisirišimo prie kažko tai. Prisirišam prie kažko tai, kai prisirišam prie žmogaus, mes į tą žmogų perkeliam savo energiją. Mes arba prie daikto prisirišam, prie situacijos, net galim prisirišti prie ateities įvykių planuoti, arba prie konkrečios žmogaus. Aš kai įsižiūriu kažkurią žmogų, aš jį užkrečiu virusu, perkeliu savo energiją. Ten mano energija pradeda mane patį veikti, mane traukia. Ir aš prisirišu. Ir tas žmogus į mano jausmus, sakykime, neatsako. Arba atsako ne taip, kaip aš noriu. Ir aš prisirišęs negaliu jo paleisti, nes siūlai prasgyti. Ir aš, kai negaunu pasitenkinimo iš to žmogaus, daikto, situacijos, aš pradedu kentėti. Viskas. O tai kaip paprasta. Man tik reikėtų nukirpti, reiškia, tuos siūlus, nuo to priku, nuo ko aš kenčiu, ir žiūrėti į aukštesnį objektą, nuo kurio gaučiau džiaugsmą. Iš tikrųjų, aš noriu, prie ko prisirišu, aš noriu eksploatuoti, naudotis. Nori kompiuterį, vaikas nori žaislo gauti, jis jau medituoja. Jis neturi jau ten, nežinau, įsprotėjo, va, bus ten mašinėlė, ten bus pistoletas, dar kažkas bus, jis jau mada, pareista, piš. Ir ten jo mintis ten įtraukia, jis kenčia, o to daiktų negali paimti. Suprantat kaip? O tai reikia pakeisti meditacijos objektą, kaip sakant, nukreipti teisingą reikmę. Bet mes dažniausiai to nežinome, nėra valios, neįvaldė metodikų. Ir viskas, ir taip gaunasi kančia, pastovi kančia. Nu, eiti šokius, o ne tik šokiu. Nelabai šokiu, jo tikrai tinka. Kaip anemiją gydyti, matot, pradėti kažkam tarnauti, džiaugsmą teikti kitiem, nelaukti, kad man kažkas teiktų. Aš turiu pats eiti kažkam džiaugsmą teikti. Mes visiškai visada atminkit, kad jeigu lauksim, kad kažkas mums kažką turi duoti, pralošime visada. Net nevėlta tai pradėti daryti. Mūšis pralaimėtas. Norim laimėti mūšį, patys turime atiduoti save. Atsiras džiaugsmas. Džiaugsmas atsiranda vieninteliu atveju, jeigu mes darome kažką dėl kitų. Vieninteliu, kito nėra atveju. Tas prasiplečia sąmonė, aš darau kažkam. Tai kuo daugiau darote, kažkam tai daugiau džiaugsmų gaunate. Dvasiniai mokytojai, kai atvažiuoja, žiūrėkit, jie nieko ten ypatingo neatsiveža. Pagroja, kažką paskaito, ne, pagėda. Ir ten nemėto nei pinigų, nei aukso, nieko. Bet ką jie atveža? Jie meilė, myli visus, ir nereiškia, kad ten jų nieko nesitikištų. Mes kai tikimės, kad kažką duos, o negaunam, nusiviliam. Va, jie duoda meilę tiesiog. Tvarkiai, jeigu mes sugebėsime pakeisti save, pradėti dalinti meilę kažkam, tai automatiškai ateis, reiškia, tas džiaugsmas. Kuo daugiau žmonių jūs aprieksite, tuo daugiau meilės gausite. Viena vyru duosit meilę savo vyrui, jisai duos jums. Dar vaiką pridėsit, jau iš dviejų žmonių gausit, savaime. Jeigu dar ten uošvienė, močiutė, dar kažką jau kokių 5-6, kaimynams dar daugiau. Jeigu dar kažką darysit, kad sugebėsit rasti tokią veiklą, teikti kažkam džiaugsmą, gausit dar daugiau džiaugsmą. O paprastas metodas, jis toks vienintelis, kito nėra, mes iš kitur negalim gauti to pasitenkinimo. Taip, kita čia šalia esanti tokia liga, jinai daugiau psichinė negu fizinė liga, apatija. Bet jinai įvardinama kaip liga, apatija. Apatija ką reiškia? Kad aš užslopinu jausmus, emocijas slopinu. Ir baimė man jie atsiranda. Aš noriu, bet nereikia, nesigausiu.
man neišeis, man ir negali išeiti. Aš tokį giminėjį gimėjau, mano tokie dievai, aš nevykėlė dar kažkas, arba aš nevykėlis, man neišeis, bijau, šis kas, užslupinta. Neišreišti, nei daryti, niekas. Man reiškia, niekas nepradeda, nepadeda taip atsiverti, išeiti, dar kažkaip padaryti. Nėra to. Ir kai patį rankos, sako, nusvyra, nieko nesigausiu. Nieko nus. Tarkim, vyras pradeda gerti, ne, moteris sako, jau viskas, nieko aš negaliu padaryti. Negali, gali, viską gali. Čia rankų nenuleisti reikia. Taip jau aukštesnės gyvos būtybės, kuriems vadovauja pats aukščiausias dievo asmo, mums nesukuria sunkesnios situacijos, negu mes negalėtumėm ją įveikti. Suprantam? Mes negaunam didesnės naštos, negu negalėtumėm panešti. Mes gaunam tiek, kiek galim panešti tą kryželį. Va. Kokį kryžių galim panešti, tokį, kokį gaunam. Mes, kai numirštam, patys prašom, kad čia leistų ar mums ateiti ir nešti kryžių. Patys prašom ten, kai liekam astralę, kad leistum dar kartą sugrįžti ir pasitaisyti. Tačiau čia, kai atsidurėm, mus paveikia trys materialios kūnos, aistra iš manęs ir vėl mes užmirštam, ko mes čia tie buvom, oi, kančia, patrauk, kančia man. Ten grįžtam, vėl prašom, daug kančios. Nes tik per kančią apsivalai. Kančia, nu, askezė, turim, yra kančia arba priverstinė, askezė mus priverčia, vis tiek turėsim išgyventi, suvalgyti ką, arba patys savarankiškai turėtumėm susitvarkyti su savimi. Jeigu patys savarankiškai, mes visada laimėsim. Užtat nelaukite, kol ateis priversinės sąlygos, kad reikės atidirbti už kažką, jau gyvenimas prispaus. Darykite iš anksto kažką tokio. Aukokite savo laiką, savo pinigus, savo daiktus, savo žinias, savo namus, savo rankas, kojas, akis, dėl kitų. Ir pamatysit, kad niekas jūsų nebeuspaudžia. Įsivaizduot, kaip įdomi. Niekas nebeuspaudžia, kad tai tampa malonu, paprasta. Iš vis reikia tapti vaišnavą, reiškia, gali daryti bet ką, plauti, valyti. Ten žmonai padėti vyrui paduoti, dirbti, bet ką, nebelieka nieko. Tu supaprastėjai, o kai supaprastėjai, reiškia, įsivatuoji. Nebeslėgia kompleksai, įtampos nebelieka. Akis prasidaro, supranti, kad visa priežastis mano, čia galvoji, sąmoniai. Kad aš save įspaudžiu rėmus ir pat save viską nuvertinu arba per daug užkeliu. Dvi aplinkybės, arba aš save į dugną varau, arba iškiu. Jeigu į dugną aš neišlipsiu, jeigu į viršų aš nukrisiu, aš pradedu didžiuotis. O likimas atsiūs tokius išbandymus, kad man ragus ir nuosi nulaužys. Kiekvienam nulaužo. Ateina liga, ateina išbandymai, sveikatos, turtai, darbūnus. Ir tu supranti viskas. Nieko nebegali. Visos kančios reikalingos tam, kad mes savanoriškai atsistūtumėm prieš viešpatį. Sakyt, viešpatį, aš nieko čia nebenoriu, aš noriu tau atsiduoti. Bet jeigu mes kiekvieną dieną atliekame skezės, kažko atsisakome, tai praktiškai mes net nepastebėsim, kad mūsų gyvenime buvo kančių, įsivaizduojate, net nepastebėsim. Mes pereisim, kai, nežinau, per upę ten lynų, kai pervažiuosim tiesiog net lynų su mašina, kai kitas net perėti negalės, voras negalės, bet mes lengvai pereisim. Tuo patiems reikia, visi šventraščiai sako, patiems pasirinktas kelias. Už to yra pasninkų dienos, yra susilaikimas nuo kažko, tai mums sudėlioja gyvenimas tokių, reiškia, privalumų, kad mes patys apsivalytumėm, kad negautumėm tų didžiojų kirčių. Nu, žiūriu, laikas eina, mūsų ir prabėgo pusantros valandos. Nežinau, ar jums o, ta tema lygos ar patinka, ar ne. Taip. Jums duoda kažkokią tai naudą. Materialę, dvasinę, kad savo emociją. Taip. Įdomi tema? Aha. Įdomu, ne prašau. Mama, galim pasakyti apie samarių ligas? Pirmadienį kalbėsim. Jau smulkai, nes sąnariai tai labai paprasta reiškia, kaip jūs santykius turite su aplinka. Lanksti jūs ar nelanksti? Suprantate? Nu ir ten, reiškia, kelių, rankų priklauso, kaip ar jūs teisingai net per gyvenimą, kaip santykiai, vyras, žmona. Nu čia mes galėsim smulkai išnagrinėti rankų ir koją, tas priežastis. Ir mes pamatysim taip, pabiškai atsivers, kad viskas ten pas mūsų dėta, visas skrinelė, ta pandūros skrinė atsidaro ir lygos paleidžiamos. O dar odos lygos ir pasusijusios bėrimai visokie ir taip toliau. Ir tai pakalbėsim. Tai mes visas eisim, jeigu įdomu, nu, daugiau lygų, jų yra, nu, dar bent koks, nežinau, kad čia 50 eurų. Taip, čia mes kelias, tik įvadas šimtoks buvo,
kad mes pabiškai pradėtumėm suprasti, atsiskleistumėm per pavyzdžius, tai geriau mūsų atminty pasilieka, negu sausai, tai žinau. Čia dėl emocijos, čia dėl baimės. Nieko tai nusako, reikia iš jums piešti. Man reikia nupiešti, kad jums tai matytų, jaustumėt, suprastumėt, atsiskleisti. Nes tu šitai nieko nesako, nepriima mūsų taip proto sausios informacijos. Kaip ir galim paveikslą nedapyti, nes ta niema įsikyti, čia paveikslas. Bet žmogų nieko nesakys, arba užrašyti. Čia Krišna su karėmis. Pas išminčių atsiskleis paveikslas, jeigu jis žino, kas ten turėtų būti, ne? Jis savaime matys. Mums neatsiskleis, reikia nupiešti. Čia paskaitų reikia nupiešti, nes taip neatsiskleis. Čia didelė giluma, čia galima apie vieną kažką kalbėti ir išvystyti. Bet kadangi mūsų laikas ribotas, mes negalim taip sėdėti metus laiko prie vienos lygos. Yra daug taip arba kitų temų. Mes taip praeinam tokias išvalgas padarydami. Gal turite dar kokį klausimą? O tarkim dėl Parkinsono lygos, kas sukeria tai? Aš papasakosiu, atsakant į kartą. Bus Parkinsonas. Alergija nuo vaistų, reiškia, jau nuo vaistų ir nuo vaistų reikia keisti vaistus, keisti visą mąstymą gyvenimo būdą, reiškia, neprima tų ten arba cheminių vaistų, arba tų tamagūnos vaistų, kokių spiritas, arba netarvedinių. Reiškia, nieko nepakeičiau ten viduj, ir noriu pigiai taip nulaimėti, suprantat? Pigiai, aš turiu keistis, nu tas minūrės principinimą, kad kažką, kažkaip kitaip pradėsiu gyventi. O aš vaistais, man jau net neleidžia vaistų priimti, viduje tu uždaro. Reiškia, čia vis tiek nepasikeitė. Pirma, emocijos. Pirma, aš turiu atlaisinti pats save, reiškia, kreiptis į Dievą, sakyti, viešpatį viskas. Nu, šio asmenuotės aš nebedarau. Eit parašyti palaiminimo, reiškia, pas vasmės mokytojus, pas išaukštintų žmonės, iš šventą vietą. Ten duoti žadu, suprantat? Ten prašytis atgailauti, kad padėtų tos jėgos. Kartais mums, matot, ne visos lygos išgydomos, kaip mes galvom taip prastai. Dabar internete dažnai aš matau, ar Delfi peržiūrėjo, ar Facebook'e atsiuntė kažkas. Ten prašyta būsimas, namonas dar kažką, soda vartu, pasveiksi. Tai jeigu tai paprasta būtų, jeigu tai visi pasveiktų, tikrai visi pasveiktų. Vienam tinka, kitam netinka. Vienam reikia spirito, vienam reikia koją nupjauti, kitam sodas užteks. Kitam iš vis, reiškia, duos tik tai, reiškia, net ten tabletės nebus kažką, tai pasakys, kad čia tabletė, ar bandinį užlašins, ar žodį ištars, kitas pasveiks. Kuriais ateina žmonės, mano praktikai buvo ne vienas, ateina su kažkokia lyga, pasakoja, aš užsirašinėjau, padarau vaistus, atnešiu, netieną, gal nieko savo, tiek varginu, tiek čia galvoju, viską turi išmesti. Ir sutikiu šiuo pusę metų kažkokiu dėl atėjau, pakalbėjom ir pasveikom. Sukas, jūs nors praneškit, kad nereikėtų kažką daryti, jo ne vienas buvo. Sako, kad ne, tai viskas gerai, pats šnekiau, aš nebesirgu. Dabar ten dar kokie trys turbūt, reiškia, vaistai sudėti, va, per metus laiko, taip kaune, kiek va, pasveikau, sako, tai palaukit, sako, bet jūs nors sąžinės turėkit, žinot, vis tik, reiškia, tarai, gaminiai, medžiagos, reiškia, laikas, mastai, ateis, lauki, viskas, aš pasveikau, sako. Nu, tai va, kiek ten pasveikau, vėl klausimas, aš jau. Tuomet tu tą žmogą nekankino, gal nepasiekau, jis primė motą, suprato, kaip elgtis, dar kur nors išėjo, galbūt tai vėl sudegino. Kai ten kur nuėjo, vėl neaišku. Matai būna. Ar turite kokį dar klausimą? Prašau. Ar yra skirtumas, kad, pavyzdžiui, aplida vystosi, ar šiaip skausmas kažkurio vienoj pusėj? Ir ar yra skirtumas, kad kairiai pusėj? Dešiniai, ar ta prasme? Yra skirtumas, aišku, ir kairiai, dešiniai, ir priekiai, ir nugaroj, kas dabar vyksta, kas praeity vyksta. Čia dėl moters pačios kažkokių to problemų. Čia problemos su vyrais. Daug niansų. Daug niansų. Čia kalba. Viskas kalba, reiškia, čia ženklai, kaip sakant. Kaip mes jūs perskaitysim? Galvos reikia, reiškia, kojus reikia, kaip sakau, priekį, viduj, va. Ar čia mano vidus, va, čia išmatote vidus už kartu, va. Čia išorė, tiek niansų, čia dabartis ar ne, tam praeitis, viskas turi reikšmę, gal tai pradedi susiorientuoti, kai tą supranti visumą, pradedi skaityti to ženklas, daugiau aiškiau pasidaro. Galėt atrasti priežastį ir patarti žmogui, ką jis netaip daro. Mums patiems, kai mes darom, sunku susigaudyti kartais. Dėl to ir einame pas tos, kurie gali kažką pasakyti. Kažkas, kas... Tarkim, aš moku tą, bet aš nemoku kažko kito padaryti, tai ne vėl kvietė specialistą. Kažkas iš mūsų kiekvienas kažką moku. Tai man
čia tik tiek. Kas tau? Na, pasakysiu, dar labai, kai jūs minėjote, kaip pas jūs atėjo vienas žmogus su pusbraliu ir kai išgelbėjo gyvybę, nu, tai tiesiog labai analogiška situacija tokia buvo per televizorių, vienas kalbėjo vienuolis, bet ne Romos katalikų tradicijos, kažkokios kitos vienuolis, ir jis taip pasakojo lygiai tokią patį situaciją. Atėjo pas mane moteriškė ir sakė, nu va taip ir taip, tipo liktai pasitarti, liktai pasiteisinti, liktai išpirkti, nu va pastoju, negaliu aš to vaiko gimdyti dėl visokių priežasčių, išvertinu jam, reikia man daryti abortą. Kaip čia man dabar va paskui su savim susitarti, kaip čia išlikti? Tai tas vienuolis sako, nu tai kaip čia jūs dabar negalite, nu va, sunki materialių padėtis, paauglys vaikas yra kitas, brangiai kainuoja, ten dviratis jam ir pinigų su draugais reikia. Vyras ten neatsimenu, yra nėra, nu, vat jam labai. Žodžiu, sunku, aš neištempsiu. Tada jisai sako jai. Žinote, sako, tai jūs gal tą vyresnį nužudykite, nes jisai labai vis brangiai kainuoja. Sako, o tą pagimdykite, jisai labai pigiai, jisai kainuos, kaip ir sakėt, jūsų pieną valgys, poreikiai nedideli, o tam vyresniam reiks tokį pinigų, nužudykite tą vyresnį, šitą gimdykite. Ir tik tai jinai, o! Ir jinai tik tais akis atsivėrė ir kaip jinai bėgo pro duris ir aišku jinai suprato, ką jinai ketino padaryti ir jisai apsuko į tą lazdą ir kitų galų parodė, nes tą vyresnį jinai kimyli, nes jisai yra. Jau yra, o tu dar yra, o ten tas pats. Ir taip akivaizdžiai jisai parodė, taip gražu buvo. Jo, mane vieną kartą buvo, vieną kartą atvažiavo mama su dukra, čia prieš du metus jau buvo, mama dabar dar gydosi pas mane. Atsivežė mergaitė, jinai grįžo iš Anglijos, atsivežė ketvirtą mėnesį nešę, mergaitė irgi norėjo abortą daryti, aiškinai, mokėsi, kaip jinai sako, išnešė šiukšlės vakarė, namavo būtą ir išprivartavo tiesiog kūne. Jis nieko nesakė, išvažiavo dirbti pas pusės ir į Angliją. Ir mama sako, gaunu laiškus iš pusės ir sako, jūs žiūrėkit savo, kažkas su jūsų dukra daro savo, pradėjo stovėti, gal serga? Gal serga, sako, pradėjo, nu, mama sako, kaip per Skype žiūrėjau, nu, tokie, kaip pasitaisiu, su šis klausiu, ar viskas gerai, gerai, sako, kaip pravažiavo, pasakė, per mes galiu nieko vaikų. Ir žiūrėjau, jis tik savo, nes išprivartavo, viskas nenori to vaiko, dar kurios baimė, dar kurios. Ir, nu, man sunkiai sekėsi, bet aš jį kalbėjau. Paskui, aišku, karma labai sunkiai ten, gimdant, reiškia, turėjo problemų, gydytojai per naujus metus gimdė, reiškia, kiek gėrusi, ginekologija, reiškia, ten išpjaustė, nu, tie paskui pervežė iš rajono į apskaities centrą ligoninę, nu, ir du mėnesius kankinosi, jie matot, kokį karmą išprivartavo, dirbo sunkiai, paskui gimdymas, ir, nu, į dabar sveikata visą laiką dar šlubuoja, jau praėjo du metai, nu, tokia karma, tokia sunkiai. O tos mergaitės. Dabar liktai jau yra, reiškia, vyriškis jos gyvenime, mama sakė, viskas gal, jie jau, ją pradės kažkas globoti. Tai visokių situacijų būna tam gyvenime. Tai irgi mūsų praeitis, kurios mes nematom, bet nužudysi tą kūdikį, būtų dar blogiau, bet 100 kartų blogiau. Nu, dabar myli tą mergaitę, mama myli pati, myli mano močiutė. Tokių daug turbūt buvo, aš jau atsiminėti. Kas dar tokio? Aš norėjau dar klausimą. Prašau. Ką galite papasakot apie protinių dantis? Nes gydytojai sako, kad gamtos klaida, gamtinė nedalyvauja. Man atrodo, sakant čia savaitę, aš man skaičiu, bus jau į dantų daisį. Tai apie dantis papasakos daugiau, kad atrauktų, neatrauktų. Kas ten tokio yra? Lygos irgi dantų su ko surištus. Nu, nieko nereikia traukti. Pirmiausia, tai reikia suvokti. Juk, kaip, nu, kas yra gamta, matot, mes suprantam, kad gamta pati sukdarė, gamta yra išorinė viešpatės energija. Reiškia, nieko, jokios, Dievas klaidų nedaro. Suprantat, kaip Dievas tobulas, ką darė viskas pas mums yra, nu, kiek reikia tam gyvenime. Ir kartais man irgi keista ir kvaila, kai žmonės, sakėm, ištraukia ten po 6 kartais, kad esi tų dantis, kažkas trukdo, dada tas, reiškia, visokias įtvaras, kad būtų lygus. Aš supratu lygus, bet kai jau traukia, viskas kybės energetinės pasidaro. Nėra dantis, kuris nebūtų nereikalingas. Nu, aš papasakau sekant tik kartą, tai čia reikia visada pamastyti, kas ką siūlo, dėl ko tai daro. Kiek įmanoma reikia dantį ilgiau išsaugoti. Turbiu. Kad ir nauja, ten jis suks, jis nebe ta funkcija. Supranat, viskas. Jis funkciją atliks, bet
kanalas bus uždarytas energetinis. Reiškia, bus ne mano dantis gyvas, perytekio energija, perytekio informacija. Nu, viskas dar labai dantis, sakau, šnekėsiu. Apendiksas, taigi irgi sako, kad yra kaip ir klaida. Nėra klaida, kad yra klaida. Yra liga dėl apendiksų, jau paruoju, pasakysiu, ką ten žmogus suspaudžia, kad jis susirga. Nėra klaidų, dar kartą kartu. Tada tas visiems turėtų išoperuoti. Nu, iš karto ligonį reiktų pjauti ir viskas gali kilti, suprantat kaip. Bet manot, vieni susirga, o kiti nesusirga. Pasienus dantys sveiki, kitiems ten, kitiem kraujuoja. Dar kažkas. Dantų įvairios ligos. Dantozės. Kad iš visų ten keši metų dantų neturi, į kaimą kokią nuvažiuoju, jeigu ten geria dar kažką, už kitą pinigų nėra sudėti, jie matėt, viskas svarbu. Mažų vaikų dabar matė dantys kilmėje. Maži vaikai nebegirdi, maži vaikai nebemato su kinukais. Viskas keičiasi. Ir vis ateina nesveikesni žmonės, vis labiau sergantis. Populiacija prastėja. Tie silpni gimdo silpnesnius visom prasmėm, tiek moraliniam, etiniam, dvasiniam, tiek fiziniam savybėm. Ir tiek psichiškai labiau pažįsti. Viskas pasaulis tampa toks labai nestabilus. Tai ačiū Dievui, kad jūs visi sveiki.